Kadangi Vovo klube daug kas susidomėjo slaptais meniu, padarys šiek tiek video. Visų pirma yra equalizeris slaptas, tai išjungiam, laikom sos mygtuką įjungiam, toliau laikom. Atsidaro equalizeris, pirmi lovai yra grinai ypač žemų dažnių, paskui antri lovai tokių žemų vidutinių, paskui vidutiniai yra aukšti. Tas pats eina galui. Toliau čia nieko, toliau nėra. Dabar kiti mini. Kaip suba nuimti? Suba limitą, taip ir laikot šitą mygtuką. Taip pat jungiat, laikot. Taip, susirandam. Turėtų būti other settings. Toliau važiuojam ir yra bus limit. Va, bus limit, tai kuo didesnį nustatysi, tuo mažiau jum kals. Kuo mažiau, tuo daugiau. Su stepais dar neįsiaiškinu, bet ir kažkas panašaus, aš palieku originaliai. Kaip garsą, tą greitį, kad rodytų, tai irgi tas pats mygtukas, laikom. Greičiai. Konstantis, taip jo šitas. Kur aš? Asociją. Išjungim, prašom, rodo greitį, tuoj pravažiuosim.